Mėgaukis švenčių laukimu, neskubėdamas. Net ir menkiausias aksesuaras moters garderobą pavers puošnesniu, tad keletas patarimų, kaip tokius aksesuarus išsirinkti. Pirmiausia, skrybelės. Jo šį sezoną itin madingos, tačiau vienos visoms moterims neuždėsite. Forma turi tikti kiekvienai moteriai yra skirtinga. Ir tada antras dalykas būtų į stilių. Ar jūs norite ją nešioti kasdieną, todėl tokiu atveju galim siūlyti jums paprastesnė juoda smėlinė skrybelė. Ar jūs norite eiti į vakarėlį ir būti labai išskirtinė ir tada galite dėtis raudoną skrybelę. Antras moters neatskiriamas aksesuaras – rankinė. Pirma žiemos sezono rankinė turi būti praktiška. Ir tai yra dažniausiai juoda rankinė. Ir ką mes siūlom juodom rankinėm? Mes siūlom detales. Už tai sakom, kad reikia dėmesį kreipti tik tai į detales. Ir net ir ta pati juoda rankinė, pridėjus tam tikrą ryškų aksesuarą, gali tapti visai kitokia. Rankinės formą rinkitės pagal tai, kur moteris ją nešios. Jeigu einate kasdieną, tai jūs imate didelę, kad tilptų visas gyvenimas. Jeigu einate vakare, jūs turėtumėt imti mažą delninukę. Štai dydis irgi. Vienoj dienoj gali būti nuo mažiausias iki didžiausias. Jei nei pirmajam, nei antrajam aksesuarui nesijaučiate kompetentingas, galite išsirinkti papuošalą. Papuošalai apskritai šį sezoną yra didelė tendencija ir vienas papuošalas, jeigu jis yra išskirtinis, gali papuošti visai paprastą eilutę. Ir vienas yra geras dalykas, kad tarkim apsirengusi juodai, jūs dieną būnate paprastai, vakare užsideda kelis ryškius papuošalus ir galite atrodyti šventiškai. Tad nesvarbu, ką rinksite, pakabutę, apyrankę ar auskarus, būkite originalūs.